Taip, šis kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius nuo mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustamas skalbinius ir dar neduok dėvė matotis ant pačių savęs, o paskui dar ir garsiai reiklus komentaruose, kad oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgriežti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms, individams, gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Nu, ir kas galėtų apkaltinti, kad aš nesirūpinu baratinais? O ir nuo lietučio, jeigu reikia, prikloju. Nu, žinoma, kartais ten tenka į kokią subinę, į galvą įspirt. Bet čia daugiau iš meilės. Kaip ir ne naujiena. Yra toks dalykas kaip buratinų derliaus sezoniškumas. Tai vat, prieš vasaros pradžią kažkur pavasario pabaigoj ir rudenį prieš žiemos pradžią paaštrėja, matyti. Kažkokie slėgiai keičiasi, ar ten saulės aktyvumai turi įtakos ar neturi, ten tos saulės aktyvumo sukeliamos šiaurės pašvaistės, ar ne. Bet pradeda lystkis, liumpenai, mankurtai, buratinai ir kitokie belbajobai. O tai va, jums vietą paruoštą, matot, naujam sezonui pasiruošęs, priimsiu visus pageidaujančius. Tik išlyskit, gabaritus pritaikysiu, tilpsit visi. Ypač tie nestoruliai. Su dideliais papais, kurie net iš po pažastų kabo. O jei dar į žoftą blokit naškurlį susisukęs ir pasidabinęs tokį ikonėlę, tikiu mokslu, subadytas, vėlai laukiu.